21 amžius atskleidžia, kad pasaulis yra kryžkelėje. Aš tikiu, kad pasaulis stovi kryžkelėje. Nenoriu perdėti ir nenoriu iš to daryti sensacijos, bet manau, kad tai tiesa. Aš manau, kad mes žmogiškosios būtybės artėjame prie to momento, kai turėsime apibrėžti savo vietą pasaulyje. Mes privalome apsispręsti, kas mes tokie ir kuo mes norime tapti. Mes manome, kad tai politinis klausimas. Vėliau nutarėm, kad tai turėtų būti finansinė problema. Bet ji ne politinė ir ne finansinė ir žinoma ne karinė. Tai akivaizdu. Egzistuojančios aplinkybės neapibrėžia, kas mes esame, bet parodo, ko esame verti šiame pasaulyje. Pasaulis, kuriame gyvename dabar, keičiasi taip sparčiai, kad aptinkam, jog problemos nėra, yra perėjimas. Taigi šiandien krizę matau kaip žmonijos perėjimo iš vienos būsenos į kitą tašką. Pažiūrėkite šią žmogiškąją dramą ir į tai, kas vyksta kritiškai, nevertindami. Tiesiog supraskite, kad žmogiškoji drama vyksta čia ir dabar. O tada pagalvokite, kokį vaidmenį joje galėtumėt geriausiai suvaidinti jūs. Kryžkelė. Naujos pasaulėžiūros gimdymo skausmai. Josepho Ohajono filmas. Reikšmingos problemos, su kuriomis susidurime, negali būti išspręstos tame pačiame mąstymo lygmenyje, kuriame jos buvo sukurtos. Albertas Einšteinas. Tarpusavio priklausomybė. Pasaulio ekonomikos forume paskelbtoje naujausioje globaliųjų rizikų ataskaitoje pateikia labai įdomų rizikų tarpusavio ryšių paveikslą, kuris aiškiai parodo, kaip visos pasaulinės rizikos susijusios ir persipynusios. Ekonominės, geopolitinės, socialinės ir technologinės krizės, taip pat ir ekologinės, nepaprastai tarpusavyje susijusios. Krizė vienoje srityje greitai sukelia krizę kitose. Nestabilus gyventojų prieaugio didėjimas, sudėtingi šio paveikslo tarpusavio ryšiai pastarojo metų finansų krizės kontekste gerai iliustruoja mūsų susikurtų sistemų nesuderinamumą ir parodo, kaip smarkiai mes nesusikalbame. Mūsų bandymai valdyti šias sistemas yra fragmentiški, primityvūs ir neadekvatų šiandieninėms problemoms. Mūsų ekonominių išteklių panaudojimo būdai pritaikyti mūsų ekonominiai sistemai, glaudžiai susijusiai su socialinėmis vertybėmis, tiesiogiai veikiančiamis mūsų psichologiją, emocijas ir visus mūsų veiksmus. Tai, ką matome pasaulyje, atspindi tai, kas mes esame. Jūs negalite atskirti to, kas vyksta pasaulyje, nuo to, kas dedasi žmogaus viduje. Taigi, mūsų ištiko ne tik politinė ir ekonominė krizė. Krizė kilo ir mūsų viduje. Kai aš mokiausi biokibernetikos, buvo nuostabu matyti, kad kuo labiau gilinamės į gamtą, į gyvūninį, augalinį pasaulį, ekosistemas, tuo labiau įsitikiname, kad viskas tarpusavy susiję abipusiais veiksmais. Kai kurias iš jų jau galime suprasti, o kai kurių vis dar nesugebame. Dabar žmonija irgi tampa integralia. Jie tarsi bendra uždara sistema, kuriai priklauso visas pasaulis. Krizė, su kuria susidurime, iš tikrųjų labai unikali. Mes visi esame vienoje uždaroje sistemoje ir nebegalime daryti tai, kas mums šauna į galvą.
Pasauliniai lyderiai, prezidentai paprasčiausiai nebetenka galimybės valdyti žmonės. Tarytum visas pasaulis nutrūko nuo vadžių, bet pats pradėjo judėti pagal naujus tarpusavio priklausomybės dėsnius, būdingus integralioms sistemoms. Matome, kad pasaulio lyderiai, nei G8, nei G20, nebegali priimti sprendimų. Tiesiog nepajėgia nieko įgyvendinti. Evoliucija. Egoizmo vystymasis. Moksle mes pradėjome nuo Niutono fizikos, kurį laiką įsivaizdavome, kad žmonės yra mechanizmai. Tokia buvo to laikotarpio pasaulėžiūra. Ir viskas pasikeitė, kai arenoje pasirodė biologai. Biologija atskleidė kitokį žmogaus vaizdą. Biologai sako, taip, mes esame mašinos, bet mes sugebančios konkuruoti mašinos, kurios mąsto, kaip išlikti ir štai mes kovojame už savo išlikimą, mes konkuruojame. Mūsų aukščiausios vertybės yra tos, kurios svarbios išlikimui. Žmogaus egzistavimui nėra kitos varomosios jėgos, tik išlikimas. Dėl tos idėjos tapome, kaip žinote, labai konkurencinga visuomenė. Jeigu kažkas turi ką nors ir aš turiu gauti tai, jei kažkas dar neturi to, tai aš turiu gauti tai pirmesnis. Tokia idėja sukelia sumaištį mūsų visuomenėje. Mūsų žmogiškos civilizacijos pažangai didžiausią įtaką padarė egoistinė konkurencija. Žmonės bando pranokti vienas kitą, kuris sukurs geresnį mokslą, tobulesnę technologiją ir taip toliau. Tačiau dabar atsidūrėme taške, kai egoistinės traukos, būti didesniam ar turėti daugiau nei kiti, jau nebesustabdys niekas. Todėl kompanijos ardo ekosistemą, o bankininkai kuria ekonominės krizės, žmonės tvarkosi savo gyvenimus, griaudami kitų gyvenimus. Mūsų maisto atsargos baigia išsekti, vandens ištekliai tampa vis nenatūralesni, finansinės sistemos neria į vis gilesnės rizikingumo ir nestabilumo bedugnės. Kartu atrandame, kad visos mūsų sistemos yra tarpusiai susijusios ir vienos nuo kitų priklausomos. Akivaizdu, kad tradicinis verslas yra aklavietėje. Ankstesniais laikais mes labiausiai buvome įtraukti į asmeninio išgyvenimo procesus. Kaip išgyventi dieną, kaip išgyventi savaitę, kaip išgyventi mėnesį. 21 amžiuje supratome, kad ilgiau nebegalime naudotis individualaus išgyvenimo strategijomis. Mes turime suvienyti tas strategijas, išmokti išgyventi drauge. Ilgalaikėje perspektyvoje niekas jau nebegalės išgyventi be kitų. Kartoju, aš nepanikuoju, o suprantu, kad gyvename labai sudėtingų laikmečių. Susiskaldimo teologija, kurią žmonė daugelį metų išpažino, sukūrė vadinamąją susiskaldimo kosmologiją. Ši kosmologinė teorija skelbia, kad mes šiame pasaulyje susiskaldė, viskas yra atskirta nuo visko. Iš susiskaldimo kosmologijos kilo susiskaldimo sociologijos teorija, kuri yra mūsų bendravimo būdas. Ir štai jos principas. Aš čia, o tu ten. Ir mūsų interesai nesusikerta, kol tai nėra būtina. Jeigu taip jau atsitinka, stengiamės bendradarbiauti, bet jeigu mūsų interesai nesisieja arba jūsiškai nesutampa su maniškiais, aš nedvejodamas galiu jums kenksiu arba būsiu priverstas jūs nužudyti.
Juodas vilkas, baltas vilkas. Tai sena istorija apie senelį, kuris kalbasi su savo vaikaičiu. Vaikaitis atėjo ir papasakojo naktį sapnavęs 2 besipjaunančius vilkus. Vienas vilkas buvo baltas, kitas juodas. Juodas vilkas mane išgąsdino, senelį, pasakė vaikas, o baltas privertė mane pajausti viltį. Kuris iš jų liks gyvas? Išgyvens tas, kurį tu geriau maitinsi, sakė senelis. Man tai primena žmoniją. Žmogaus prigimtis tokia, kad abu vilkai gyvena jame. Ta iš jų, kurį ruošiamės geriau maitinti, pamatysime savo pasaulyje. Ašo eksperimentas. Ašo eksperimentas yra vienas seniausių ir populiariausių psichologijos tyrimų. Savanoriui pasakė, kad jis dalyvauja vizualinio suvokimo tyrime. Jis nežinojo, kad kiti dalyviai yra apsimetėliai aktoriai ir tik jis vienas yra eksperimento dalyvis, kurios siekta ištirti paklusnumą grupiai. Prašau, pradėkite. Jūs šiandien dalyvaujate linijos ilgio suvokimo eksperimente. Jūsų užduotis bus nesudėtinga. Įsižiūrėti į liniją iš kairės ir nustatyti, kuri iš 3 linijų dešinėje tokio pat ilgio. Eksperimente dalyvaujantiems aktoriams buvo pasakyta rodyti neteislingas linijas. Savanoris buvo sekamas, ar pasakys teisingai, ar pasiduos aktorių grupės nuomonei ir pateiks klaidingus atsakymus. Pirmajame teste teisingas atsakymas buvo antroji linija. Pirmas variantas. Pirmas variantas. Juk antras. Pirmas. Primenam, kad teisingas atsakymas yra antroji linija. Trečias variantas. Trečias. Ašo eksperimentą kartojo daug kartų. Buvo manoma, kad pirmasis paciento suvokimo nukreipimas atsiranda veiksmų lygmenyje. Nors tyrimasis tiki, kad kiti eksperimento dalyviai atsakinėja užduotis neteisingai, bet kuriuo atveju prisitaiko prie jų nuomonės. Tada peršasi išvada, kad tai atsiranda sprendimų priėmimo lygmenyje. Tyrimasis pradeda svarstyti taip. Galbūt jie mato kažką, ko aš nematau. Vadinasi, faktinio tyrimo suvokimą, kas teisinga ir kas neteisinga, iškreipia daugumos nuomonę. Dabar, kai susijate šias išvadas su tuo, kas šiomis dienomis vyksta pasaulyje, turėtumėte savęs paklausti. Kokiu būdu išnaudojame, ko gero, pačią galingiausią žmonių psichologiją veikiančią jėgą – visuomenės daugumos nuomonę. 1967 metai. Biologinių terpių įtaka. Eksperimentas su kamieninėmis ląstelėmis. Daugiau nei prieš 40 metų aš klonavau kamieninės ląsteles ir vienas iš pirmųjų eksperimentų sukrėtė mano protą taip, kad visiškai pakeičiau savo mokslinės veiklos eigą ir gyvenimą. Aš atskiriau vieną ląstelę į Petri lėkštelę ir ši dauginosi, dalydamasi kas 10-12 valandų. Maždaug po 70 dienų turėjau jau 1000 ląstelių lėkštelėje. Svarbiausia, kad visos šios ląstelės buvo genetiškai identiškos. Tada tęsiau eksperimentą. Padalinau šias genetiškai identiškas ląstelių kultūras į 3 Petri lėkšteles, kuriuose buvo skirtingi fiziologiniai tirpalai. Ląstelėms tirpalas. Tai tarsi mūsų supantis pasaulis, kuriame oras, vanduo, maistinės medžiagos ir taip toliau. Eksperimento metu pirmoje lėkštelėje išaugo raumenų ląstelės. Antrosios lėkštelės tirpale išaugo kaulinio audinio ląstelės, o trečiosios lėkštelės tirpale išaugo riebalų ląstelės. Labai svarbu paklausti, kas konkrečiai lemia ląstelių likimą. Kas kontroliuoja ląstelių vystymąsi, ateitį? Eksperimentas aiškiai parodė, kad pradžioje ląstelės visos buvo genetiškai identiškos. Taigi, nors studentus mokiau įprastinės genetinio determinizmo teorijos, to instrumento, kuris valdo mūsų gyvenimą ir lemtį, mano eksperimentai rodė visai ką kitą. Pirmiausia tai, kad būtent mūsų aplinka lemia organizmų elgesio ir genetikos formavimąsi. Supanti aplinka formuoja elgesį ir genetiką.
Neseniai Harvardo medicinos mokykloje atlikti socialinė aplinkos įtakos tyrimai. Manau, pakankamai akivaizdu ir intuityviai suvokiama, kad mes pasigauname mūsų supančių žmonių nuotaikas. Tačiau mokslininkai taip pat nustatė, kad žmonės lengviau priauga svorio grupėse, jiems lengviau pasijusti laimingiems ir mesti rūkyti grupėse. Nikolui Christakiui ir man labai pasisekė, kad suradome puikų informacijos apie širdies ir kraujagyslių ligų paplitimą Framingemo mieste šaltinį. Pagal šį projektą 32 metus žmonės buvo apklausinėjami. Kas yra jūsų šeimos nariai, kur jūs dirbate, kur gyvenate, svarbiausia, kas jūsų draugai. Pirmą kartą turėdami tokius dokumentus, galime lyg iš paukščio skrydžio apžvelgti socialinius tinklus, kuriuose gyvename. Surinkome patikimus duomenius, įvairių emocijų vertinimo rezultatus, tarp jų ir laimės, ką pabandėme ir sugebėjome parodyti. Laimė priklauso ne tik nuo mano paties veiksmų, minčių ir elgesio, tačiau ir nuo mane supančių žmonių, su kuriais esu tiesiogiai susijęs veiksmų, minčių ir elgesio, mano draugų, brolių, seserų, sutuoktinių, kaimynų, bendradarbių ir taip toliau, ir nuo kitų žmonių, su kuriais jie tiesiogiai susiję, ir net nuo tų, su kuriais šie susiję. Tai parodo, kad ne tik žmonių elgesys plinta per socialinius tinklus, bet ir emocinės būsenos. Mes manome, kad būtent socialiniais tinklais plinta idėjos ir elgesio normos. Iš tiesų, jūs esate socialus organizmas, sukurtas jūs supančios aplinkos. Nėra jokio tu ir jokio aš. Viską, ką jūs darote, kažkada buvote išmokytas vieną ar kitą formą. Žinoma, jūs formuojate savo nuomonę, priimate sprendimus, tačiau jūsų sprendimai priimami remiantis tik tą informaciją, kuri buvo jums jau pateikta ir jūsų įsisavinta. Taigi, jei galime tai pasakyti, esu vaikščiojantis socialinės inžinerijos darinys. Neteisinga save suvokti kaip atskirą nuo visos sistemos. Pavyzdžiui, visi žino, kad privalo kvėpuoti. Bėgant laiko žmonės privalės suprasti, kad jų gerovė tiesiogiai priklauso nuo visų aplinkinių gerovės. Tai, kas dabar vyksta moksle, apgailėtina. Taip pat ir visuomenės padėtis, kadangi vos tik pradedame save pozicionuoti kaip kažką, mes tuo kažkuo tampame. Jei dedamės esą kažkuo, tampame tuo kažkuo. 1971 metų Stanfordo kalėjimo eksperimentas. Pradėjau jausti, kad prarandu savo identitetą, kad žmogus, kurį vadinau klėjimu, tas, kuris mane čia įkišo, kuris savanoriškai sutiko būtų įkalintas, nes man tai buvo ir yra tikras kalėjimas. Aš nevertinu to kaip eksperimento ar imitacijos, tai tikras kalėjimas, tik vadovaujamas psichologų, o ne valdininkų. 1971 metais garsus psichologas Filipas Zimbardo nusprendė ištirti, kas atsitiktų, jeigu surinktų visiškai normalius sveikus jaunus studentus ir Stanfordo universitete sukurtų kalėjimo sąlygas bei nurodytų, kad dalis jų turės elgtis kaip kaliniai, o kita dalis kaip kalėjimo prižiūrėtojai. Jau pirmą eksperimento dieną kilo riaušės. Kalėjimo prižiūrėtojai pradėjo žeminti kalinius, naudoti fizinės bausmes. Kai kurie elgėsi itin sadistiškai. Kaliniams prasidėjo emocijų protrūkiai. Kai kuriuos teko skubiai pašalinti iš eksperimento, jau vos po 6 dienų jį teko visiškai nutraukti. Po 2 mėnesių buvau įsitikinęs, kad niekada negalėčiau taip elgtis. Pats nustebau. Ne, aš buvau šokiruotas. Buvo netikėtina, kad galėjau uždarinėti tokius man nebūdingus dalykus, ko anksčiau nebūčiau galėjęs net įsivaizduoti. Ir darydamas tai, nejaučiau jokių sąžinės priekaištų, nejaučiau kaltės. Tik vėliau, kai pradėjau mąstyti apie tai, ką padariau, susivokiau, kad kažkas manyje pabudo.
kažkas tokio, ko anksčiau niekada savyje nepastebėjau. Jei dedamės esą kažkuo, tampame tuo kažkuo. Gyvendami lik beprasmė materija tik materialus pradas ir daugiau nieko. Nematome subtilesnių aspektų gyvenime savo patirtyje. Tai labai rimta problema. Materija prieš prasmę. Jei panagrinėsime Darvino teoriją, kuri sako, kad nuolat konkuruojame ir lyginame su kitais, ir jei sujungsime šią teoriją su Newtono aiškinimu, jog pasaulis yra materialus ir materialioji gerovė yra pirminė priežastis, teks paklausti, kaip žinoti, kiek aš tinku Darvino pasauliui? Atsakymas, o kiek jūs turite materialių turtų? Žmonijos evoliucija nuo Newtono laikų buvo nukreipta į tai, kad išgautume materiją iš mūsų planetos, kad galėtume ją disponuoti. Ir materialinės vertybės atspindėjo mūsų padėtį visuomenėje. Jei esate ant žemio gyvenimo hierarchijos laiptelio, neturite nieko. Jei stovite aukštai, turite pinigų, turtų, namų, visų šitų žaisliukų. Tada klausite, kasgi nuo viso to kenčia? Visgi didžiulės kančios egzistuoja kiekviename lygmenyje, tiek materialinėme planetos, tiek žmonijos lygmenyje, visur. Siekdami įsitvirtinti savo statusą žmonių hierarchijoje, turiu turėti materialaus turto, išgauto iš planetos išteklių ir ką aš darau. Aš siurbiu išteklius, prievartauju planetą ir viskas tam, kad galėčiau turėti aukso ir sakyti, žiūrėkit, kiek aš vertas, o kur tavo aukso gabalas? Darvino evoliucijos teorija grįsta ne bendruomenė, o individu. Newtono fizika teigia, kad tai tik matomi dalykai turi reikšmės. Tačiau pasaulyje yra ir kvantinė fizika, kurios pagrindas energijos. Kai kurie dalykai yra nematerialūs, tokie kaip emocijos ir jausmai, meilė ir grožis. Ši neapčiuopama energija, meilė, jausmai, grožis ir harmonija kvantinėme pasaulyje pasirodo reikšmingesnė negu pinigai ir materija, į kurią kasdieninėme gyvenime kreipiame dėmesį. Ir kodėl tai svarbu? Todėl, kad matome pasaulį kitomis akimis. Ir tada mums iškyla klausimas, ko mes labiau norime iš gyvenimo? Ar gauti maišą pinigų, ar būti apgaubti meilę? Šis paveikslas pavadintas Kristus ir jo mokiniai Emause. 1940 metais priskiriamas Johano Vermeerio teptukui. Jis kainavo milijonus dolerių, buvo tiesiog neįkainojamas. Tai vienas iš žinomiausių paveikslų Olandijoje. Žmonės keliavo per visą Europą jo pasižiūrėti. Tačiau vieną dieną paaiškėjo, kad jis nutapytas ne Vermeerio, o tai yra didžiojo falsifikatoriaus Van Meegerio klastotė. Kitaip tariant, tai buvo nustatyta, kad paveikslas ne originalas ir jo vertė išnyko. Mūsų skonio pojūtį lemia tikėjimas, ragaujamo maisto kokybė. Yra daugybė būdų tam įrodyti. Pavyzdžiui, kaip sugundyti vaikus. Paduodate vaikams valgyti tas pačias morkas ir pieną, kurias įprastai valgote. Ir sakote, kad jie skirti būtent vaikams. Ir todėl šios morkos ir pienas skanesni neįprastai. Ir iš tikrųjų tai puikiai veikia. Toks tyrimas atliktas prieš keletą metų. Galima paimti produktų iš McDonald'o. Viename eksperimente smegenų funkcijos tirtos skaneriu. Žmonės gulėjo ant nugaros su vamzdeliais burnoje. Per vamzdelius jiems pylė vyną. Ir tuo pat metu skanavo smegenis. Tyrimo metu ekrane tyrimieji galėjo skaityti informacijos apie to vyno kokybę. Visi gėrė tą patį vyną. Jeigu tyrimieji ekrane skaitė, kad jie geria pigų niekalą, jie sakė, jo skonis nekoks,
ir jų nerviniai impulsai buvo žemų lygio. Kai jiems pasakė, kad pila vyną po $200 už butelį, jie reiškia susižavėjimą, o monitoriuose jų smegenų malonumo centrai švietė kaip kalėdinės eglutės. Pristatome Džono Keidžo straipsnį. Jis buvo publikuojamas įvairiais pavadinimais, bet dažniausiai 4 minutės ir 33 sekundės. Tai buvo šiuolaikiškas performansas, kuriame pianistas koncertavo, tiesiog sėdėdamas prie pianino 4 minutės ir 33 sekundės, bet nieko negrodamas. Ir patys nuspręskite, ar tai verta dėmesio, ar tiesiog juokinga, kas įdomiausios, patys galite prisijungti prie iTunes ir peržiūrėti Džono Keidžo signalą 433, bet už $1.99 nusipirkti 4 minutės ir 33 sekundės tylos. Aš skaičiau besipiktinančių šiuo performansu žmonių komentarus. Pamanykit, jūsgi patys galite išjungti savo kompiuterio garsą ir sėdėti 4 minutės ir 33 sekundės, bet psichologiniu aspektu, manau, patys performanso tylos neišgausime. Nuostabu, kad mes nesuvokiam, jog patys kūrėme vertes. Būtent mes. Ar žinote, kodėl auksas turi būtent tokią vertę? Nes kažkas taip nusprendė. Kodėl išlaidos kūrui būtent tokios? Todėl, kad kažkas taip nusprendė. Kažkas spekuliuoja, kažkas sprendžia. Jeigu pakankamai žmonių patiki tuo sprendimu, daiktas ir įgyja tokią vertę. Mes visi šiame procese dalyvaujame. Net suprasdami tai, mes ir vėl sukamės tuo varginančiu ratu. Galbūt šį kartą turime padaryti kažką kitaip, tapti kažkuo kitu. Žmonėms įdomu dalyvauti prasmės ir verčių kūrime. Išgirskime. Visuomenė ir ypač žiniasklaida paprastus žmonės skatina vaikytis materialinių gerybių. Žmonės taip negyveno prieš 50 ar 60 metų. Tai juk naujas reiškinys. Jeigu turi kišenę ne vieną, o 2 mobiliuosius telefonus, gyveni geriau nei kiti? Haha! Aš pertekliaus karalius, pardavimų sultonas, sandorių bosas. Mano kreditinės kortelės visur tinka. Mano kredito reitingas viršija 700 vienetų. Aš niekam neskolingas, galiu pirkti dar daugiau, aš žavus užkandinių lankytojas, bulvarinių skaitalų mėgėjas ir perku viską, kas geriausia už savo pinigėlius. Nuostabus gyvenimas su raudonplauke žmona. Tiesiog nuostabus. Jungtinių Amerikos valstijų gyventojų šiandien vartoja vidutiniškai 2 daugiau negu prieš 50 metų. Paklauskite savo močiutės. Jos laikais buvo vertinamas ūkiškumas, išradingumas, taupumas. Kaipgi įvyko toks pokytis? Netrukus po Antro pasaulinio karo paaiškėjo, kad galima ir reikia simuliuoti ekonomiką. Viktoras Libau, įvairių pardavimų specialistas, analitikas, suformulavo sprendimą, kuris tapo visos sistemos norma. Jisai pasakė, mūsų ypatingai produktyvi ekonomika reikalauja, kad vartojimas taptų gyvenimo būdu. Mes paversime prekių įsigijimą vartojimą ritualu, per kurį sieksime mūsų dvasinio, egoistinio pasitenkinimo. Mums reikia greito vartojimo prekių, kurios bus deginamos, keičiamos ir išmetamos nuolat didėjančių tempu. Reklama ir žiniasklaida vartojimo didinimo procese vaidina labai svarbu vaidmenį. Kiekvienas iš mūsų per metus mato daugiau reklamų, negu žmonės prieš 50 metų pamatydavo per visą savo gyvenimą. Įsigilinę suprasime, kad reklama daro mus nepatenkintus tuo, ką turime. 3000 kartų per dieną girdim, kad mūsų plaukai, oda, drabužiai, baldai niekam tikę. Mūsų automobiliai mes patys nieko verti, bet viską galime pataisyti, tai reikia apsipirkti. Ponas Rodžeris, buvęs Jungtinių Amerikos valstijų televizijos programos vedėjas, kalbėjo taip: erdvė tarp televizoriaus ir žiūrovo turi būti šventa. Viskas susiveda į pinigus. Jei kažką per televiziją parduoda, netgi žmonijos labui, aš netikiu, kad visą tai daroma dėl daugumos. 99% viso to, kas vyksta masinės informavimo priemonėse, skirta vartotojams paveikti. Svarbu tik viena – yra komercinės naudos ar ne. Jeigu tai galime parduoti ir jums tinka, jie tai parduos. Net jeigu jums tai netinka, vis tiek parduos. Manau, kad toks poveikis klausytojams pasaulyje ypač svarbus, nes vienaip ar kitaip keičia žmonių gyvenimus.
Dalinai problema kyla dėl to, kad žmonės sutelkia dėmesį tik į savo mažus pasaulėlius, tik į savo gyvenimus, savo tikslus, nors iš tikrųjų žmogus vienas niekaip nepasijus toks laimingas, koks galėtų jausis kartu su kitais. Darau prielaidą, kad keletą paskutinių dešimtmečių buvome pernelyg susikoncentravę ties verslininkišku godumu. Aš. Ir žmonės pradėjo jaustis vis nelaimingesni, ne tik JAV, bet ir visame pasaulyje. Depresijos plinta vis greičiau. SDS. Šio antidepresantų vartojimas per paskutinius 20 metų išaugo net 400%. Žmonės ne visada susivokia, kol jų nepaklausė sudėtingų klausimų. Koks puikiausias dalykas jums nutiko per praėjusį mėnesį? Kas iš tikrųjų jūs džiugina? Kas jūsų gyvenimui suteikia prasmės? Labai įdomu patyrinėti. Paklausiu studentų apie jų tikslus, jie pradeda kalbėti apie pinigus. Bet jeigu paklausite, kas geriausio jums nutiko praeitą mėnesį, jie paminės bendravimo su kitais žmonėmis patirtį, bet ne kažką materialaus. Intuityviai žmonės supranta, kad būtent bendravimas jiems teikia džiaugsmo, bet išsiaiškina tai sunkiai. Taigi, esame situacijoje, kai einame į darbą, galbūt net kelis darbus, grįžtame namo išsekę, o tada krentame į savo naują sofą ir žiūrime reklamą, kuri mums kala. Tu, nevykėlis, tau reikia ką nors nusipirkti, kad jaustumės geriau. Tada tau tenka daugiau dirbti, kad apmokėtum pirkinius, grįžti namo dar labiau pavargęs, vėl žiūri televizorių, kuris primiktinai vėl siūlo pirkti. Sukamės kaip voverės rate dirbti, pirkti, mirti. Ir negalim sustoti. Pasaulyje kas 5 sekundės iš bado miršta vaikas. Kiekvienais metais auga visuotinės karinės išlaidos, šiuo metu jos siekia daugiau nei $2 trilijonus. 75% pasaulinių žuvų išteklių išnaikinta, 40% ariamo žemės nualinta. Stichinių nelaimių padaugėjo 66%. Ir mes turime keistis. Keistis? Norėdamas atgaivinti seną šūkį, parašiau prezidentui Obamai laišką. Jūs atsimenat Clintono prezidentinės kompanijos šūkį? Tai ekonomika kvaila. Man dabar šis šūkis skamba taip. Tai pasaulėžiūra kvaila. Kol pasaulis nepamatys pokyčių būtinybės, kol nepripažins būtinybės įsiklausyti į kitas vertybės, tokias kaip individo ir visuomenės gyvenimo prasmė, tol pasaulis nepasikeis. Todėl aš parašiau prezidentui Obamai, jeigu jūs prakalbote apie realius pokyčius, pakeiskite tai, kuo mes galime patikėti. Jei norite permainų, prašau, padėkite mums pakeisti mūsų pasaulėžiūrą. Žmogaus pasikeitimas yra viso likusio pasaulio pasikeitimo garantas, bet to nieko iš esmės nepasikeis. Mums reikia ne tik lopyti skylės, ne kasdieninės problemas spręsti. Mums reikalinga transformacija, esminis persitvarkymas. Reikia pakeisti vertybių sistemą, pakeisti mąstymą, pakeisti sąmonę, pakeisti taip, kaip žmogus mąsto ir elgiasi. Pasaulėžiūra yra civilizacijos variklis. Ji veikia kiekvieno iš mūsų individualų supratimą, kas aš esu, kaip elgiuosi, požiūrį į moralę, į verslą, jinai veikia viską. 2 socialiniai psichologai atliko eksperimentą, kur studentai turėjo perskaityti vieną iš 2 ištraukų.
Vienoje ištraukoje buvo prašyta, ką mes galvojame apie tai, kas mes esame. Ir svarbiausia frazė buvo: jūs iš esmės esate neuronų pluoštelės. Mes esame materialios substancijos, kad viskas, ką jūs apie save galvojate, visos jūsų mintys ir emocijos, visas jūsų vidinis gyvenimas yra tik neuronų pluoštelės. Po to studentams buvo suteikta galimybė dalyvauti keliuose eksperimentuose, kuriuose panorėjo galėjo apgaudinėti eksperimentatorius. Nustatyta, tie studentai, kurie skaitė ištrauką, jūs esate ne kas kita kaip neuronų pluoštelis, daug dažniau naudojosi galimybę apgaudinėti. Jeigu jūsų pasaulėžiūra teigia, kad vidinės prasmės nėra, tai galiausiai ir visata yra beprasmės objektas. Jeigu po mirties nieko neegzistuoja, tai pakeičia jūsų nuostatą, kaip aš turiu gyventi dabar į aš tai turiu gauti tiesiog dabar. Aš turiu teisę apgaudinėti, jeigu man to reikia. Visai kitaip elgiasi studentai, manantis, kad yra dalis gigantiškos gyvos sistemos, todėl jų veiksmai gali paveikti ne tik juos pačius, bet ir jų artimus, kitus žmonės. Visos problemos, su kuriomis mes dabar susidurime, iš tiesų yra ne problemos, o klausimai. Kas mes? Ko mes iš tikrųjų renkamės būti? Kaip pasirinkame požiūrių į gyvenimo esmę? Kaip mes pasirinkame požiūrių į visus gyvenimo aspektus? Į supančią aplinką, mūsų planetą, iš esmės į žmonės. Kodėl mes čia, kur mes einam? Kokia mano gyvenimo prasmė? Mes esame pereinamajame laikotarpyje, kai seni atsakymai jau nebetinka. Būtent todėl susidurime su šiandieninėmis krizėmis. Dabar žmonija išgyvena būseną, kai senoviškai gyventi neįmanoma. Mes pasiruošę naujiems atsakymus, kurie sukuria naują, stabilesnę civilizaciją. Paprasta suprasti, senoji civilizacija yra nestabili. Mūsų įprastiniai atsakymai klaidingi. Bet nauji atsakymai ateina. Šiais laikais mums tenka juos pripažinti, pasitinkant naują kultūrą, kuri pagrįš juos naujus atsakymus ir palaikys mus pačius. Šiuo kritiniu momentu turime iš naujo apibrėžti, ką reiškia būti žmogumi. Turime pasirinkti naują identitetą, tiesiog pasirinkti naują tapatybę ir vėl sukurti save iš naujo kaip žmoniją, kaip visiškai naują gyvą organizmą, naujos rūšies, perkurti organizmą, kad taptų vienu klasteriu, grupe, o ne tarpusavėje nesusijusių individų rinkiniu. Mes turime pakeisti mūsų supratimą apie tai, kas mes esame vienas kito atžvilgiu. Mes per ilgai gyvename konkurencingoje visuomenėje ir pasaulis, kurį matome, yra konkurencingo ego rezultatas. Mes turime išmokti bendradarbiauti, sumažindami savo egoizmą ir įsisąmoninti, kad jeigu žmonės vienoje šalyje gyvena skurdžiai, o kitoje prabangiai, tai turtingiesiems reikės didelės armijos, milžiniškų užtvarų, kad atsitvertų nuo vargingųjų. Šis būdas nebesuveiks, nes dabartinė visuomenė susiskaldžiusi ir išsisluoksniavusi. Žmogus turi patirti pokyčius, kad suvoktų, jog jo gyvenimas turi būti skirtas žmonijos vienybei, nes mes visi esame kaip vienas žmogus, viena širdimi. Ir mes platiname šį troškimą, šią mintį per mūsų tarpusavio ryšį, anuliuodami save, kad būtume kaip vieno gyvo organizmo ląstelės. Vikšras drugelis. Tai taip paprasta, bet padaryti labai sunku. Ir būtent sudėtingos aplinkybės, siaubingi dalykai, kuriuos matome aplink, skatina mus tapti geresnius negu esame. Manau, bus baisu ir toliau, kol suprasime, jog sunkumai iškils visuose lygiuose. Mes susidurime su ekonominė krize, ekologinė krize, dvasinė krize ir aimanuojame. Aš nelaimingas, visuomenė nelaiminga, kas mums darosi? Tai lyg tuoj nusprūsiantis pistoleto gaidukas. Mums reikalingos problemos, kad išmoktume jas spręsti. Problemos sukuria sąlygas kūrybiškumui. Iš esmės nėra tokio dalyko kaip problema, yra perėjimas. Todėl matau šiandieninę krizę kaip perėjimą. Žmonijos vystymosi lūžio momentą matau, kad tai problemos nėra kažkas nenormalaus. Gamtoje
Nuo seniausių bakterijų iki vėlyviausių rūšių viskas vis iš naujo išgyvena paaugliškai priešišką konkurenciją, kad įsitvirtintų šiame pasaulyje. Ir kad galiausiai atrastų, jog egzistuoja bendradarbiavimo ekonomika, tai yra pigiau, efektyviau ir naudingiau. Visiems labiau apsimoka maitinti savo priešus, o ne kovoti su jais. Šitaip einame į naują civilizaciją, kurios visi taip ieškome. Nuostabi gamtos savybė fraktalai. Iš to mes galime suprasti įvairių gamtoje egzistuojančių modelių sandarą, kadangi gamtoje jų konstrukcijos pasikartoja. Jeigu jūs norite tiesiog dabar išstudijuoti kažkokį elementą, kurį jums padės suprasti, kas vyksta planetoje, tai galite pažvelgti į augančio vikšro vidų. Tarkim, kad vikšrą sudaro 7 milijardai ląstelių, gyvenančių po vieną odą. Kiekviena ląstelė tai pilietis. Ir žinote ką? Jos iš tikrųjų dirba kaip mes, žmonės, kiekvieną dieną, pavyzdžiui, virškinamojo trakto ląstelės suskaido maistinės medžiagas išskirdamos organizmui reikalingus produktus. Kai kurios ląstelės atsakingos už maistinių medžiagų išnešiojimą po vikšro organizmą, taigi automobiliai, sunkvežimiai, automagistralėse, kažkas panašaus. Imuninės sistemos ląstelės atlieka savo funkciją saugodamos sistemą. Kvėpavimo sistema užtikrina organizmo aprūpinimą deguonimi, taigi visos ląstelės turi darbus. Vikšras auga. Jei būtume ten kaip žurnalistai, tai pasakytume, taip, ekonomika visiškai stabili. Jie auga kiekvieną dieną, visi dirba, visiškas užimtumas. Mums patinka tai matyti, kiek procentų mūsų ekonomika paaugo kiekvieną dieną. Vėliau vikšras pasiekia tam tikrą augimo etapą, kai nustoja maitintis, paprasčiausiai nebegali daugiau valgyti. Jis pasiekia savo maksimalų dydį. Įsivaizduokit, kas su jumis nutiktų, jeigu būtume vikšro vidinė ląstelė, jūs esate darbe, staiga į kūną patenka mažiau maisto. Tada virškinamojo trakto ląstelė sako, oi, darbo daug mažiau, rodikliai sumažėjo, vėliau rodikliai taip krenta, kad dauguma ląstelių atleidžiamos iš darbo. Dabar susidurime su bedarbėmis ląstelėmis ir kodėl? Nes nėra pakankamai maisto ląstelėms įdarbinti. Maisto produktų tiekimo nutraukimas paveikia visą kitą veiklą. Jei nėra maisto, nėra energijos, tuomet visos sistemos pradeda atleisti savo ląsteles ir labai greitai po vikšrodą prasideda didžiulis chaosas. Kodėl? Nes sistemos nustoja augti, ląstelės neturi darbo, niekas nebesivysto, viskas tiesiog žlunga. Jeigu tuo metu jūs būtumėt ląstelė to vikšro kūne, jūs apsidairytumėt aplinkui ir pasakytumėt, o Dieve, mūsų pasaulis tuoj žus. Nepaisant to, situacija įdomi, nes tarp šių milijonų ląstelių egzistuoja daugybė atskirų ląstelių, kurios yra identiškos visoms kitoms. Nieko neišsiskiria, bet jos mato pasaulį kitaip, stipriau reaguoja gaunamus signalus. Šios ląstelės turi įdomų pavadinimą, jos vadinamos imaginalinėmis arba brandžiosiomis ląstelėmis. Ir šios ląstelės turi kitokį požiūrį tai, kas vyksta. Tos ląstelės išdėsto naujas idėjas, naujas vizijas, naują planą, naują schemą, naują gyvenimo būdą. Ląstelės persigrupuoja aplink šias idėjas. Jos pradeda kurti naują sistemą, kad sukurtų kažką daug nuostabesnio nei anksčiau. Naują sistemą, kuri yra daug kartų tvaresnė, aukštesnio išsivystymo, kuri vadinama drugeliu. Taigi yra perėjimas iš senojo vikšro pasaulio su senomis įtikinimų sistemom ir seno gyvenimo būdu, nes jis jau yra nebetvarus. Matome dvi išeitis iš situacijos. Jūs galite pasilikti vikšre, teigdami, o Dieve, visas pasaulis griūva ir toliau bijoti. Arba galite pasakyti, vikšras baigėsi, norime sukurti drugelį. Kodėl? Nes aš tampu aktyvus ir teigiamai žiūriu į drugelio kūrimo procesą, tai man įdomu. Aš dirbu, aš kuriu ateitį. Jeigu aš sėdžiu ir skundžiuosi vikšro netektimi, tai susargdinu save ir visus aplinkui. Kodėl? Aš neprisidedu prie mūsų evoliucijos. Kur tada atsidūrėme? Mes esame vikšrų civilizacijos mirties ir drugelių civilizacijos gimimo etape. Turime pripažinti, kad visa šita krizė vyksta ne už mūsų sąmonės ribų, bet joje. Ši beprotybė suplanuota. Jeigu peržvelgtume biologinę evoliuciją, pamatytume, kad visi didieji evoliuciniai pokyčiai įvyko po katastrofų. Taigi, dabar prasideda žmonijos evoliucija, vedanti nuo pernelyg didelio susikoncentravimo į neigiamas emocijas ir aptemusio proto prie naujų vertybių – meilės, grožio, teisingumo, tiesos ir gėrio.
Mums reikia išgirsti jas, bet kaip galime išgirsti jas be skausmo ir kančių? Sąmoninga evoliucija. Manau, kad mūsų užduotis yra padėti didžiai daliai žmonių suprasti, kad mes visi iš tikrųjų esame vienis, kad žmonės suprastų visą šią bendrystę. Turime pakeisti aplinką taip, kad galėtume palaikyti ir gerbti vienas kitą. Mūsų vertybių sistema turi pripažinti, kad nebegalime išgyventi su mūsų loginiu mąstymu, su šimtmečiais daugelio kartų puoselėtų konkuravimo mentalitetu. Jeigu mūsų aplinka ir toliau stiprins egoizmą, mums bus daug sunkiau ištrūkti iš jo. Taigi, jeigu mes sukurtume aplinką, kuri mus skatintų duoti, kur davimas artimui būtų apdovanojamas ir palaikomas, aš manau, tuomet gerokai greičiau priartėtume prie davimo mentaliteto. Šiandien matome visų pagrindinių institucijų pamatų griūtį. Ekonomikos, politikos, švietimo, sveikatos apsaugos, visur pasaulyje. Todėl mums reikia pokyčių visais lygiais, pradedant švietimu ir sąmoningumu. Kodėl? Neseniai įsitikinimai ir žinios apie tai, kas mes esame ir kodėl esame čia, stabdo mus, nebeleidžia mums išgyventi šiuolaikinėme pasaulyje. Turime atsikratyti senų apribojančių įsitikinimų, kurie privedė prie dabartinės situacijos pasaulyje ir perrašyti juos taip, kad žengtume žingsnį į priekį, su nauju sąmoningu, nauja jėga, nauju supratimu apie tai, kur norime nueiti. Taip turime pakeisti ugdymo sistemą. Įsivaizduokite, kas nutiktų, jeigu mes visiškai pakeistume mūsų aplinką. Kasdieną per žinias girdėtume naujienas ne apie meną, pramogas ir parodas, o apie tai, kad visi esame tarpusavyje susiję, sujungti kaip viena integrali sistema. Kaip mūsų pasaulis atrodytų tada? Kaip elgtumėte su kitais žmonėmis tokioje sistemoje? Staiga pajustumėte, kad esate susiję su kitais, kaip su mylimais artimaisiais. Jeigu mažiau rūpintumėtės, kaip išnaudoti kitus, kaip jais manipuliuoti ar pasinaudoti, jūs pradėtumėte manyti, kad kiti, vienaip ar kitaip, jums yra artimi. Jūs pajustumėte trauką kitiems žmonėms, tarsi jie priklausytų jums. Jūs pradėtumėte galvoti apie juos, kaip galvojate apie savo vaikus ar šeimos narius. Prieš planuodami kažką daryti savo gyvenime, atsižvelgtumėte į juos, apsvarstytumėte, kaip tai paveiks juos. Taigi, tai pokyčiai, kuriuos privalome praeiti. Juos galime įveikti teisingomis sąlygomis, kurias patys susikursime. That we create for ourselves. Šiuo metu mūsų smegenyse yra susiformavę neigiami emociniai ryšiai, konkurencijos, godumo, pavydo ir pykčio. Bet mes galime susikurti kitokią realybę, susiformuoti teigiamas emocijas savyje ir santykiuose su kitais žmonėmis. Savo smegenyse galime sukurti teigiamą emocinį ryšį, apgalvotai praktikuodami besąlygiškos meilės poelgius. Tai anuliuotų senąjį neigiamų emocijų sąsajų poveikį, taip galėtume veikti mūsų gyvūniškus instinktus. Mes pradėjome galvoti apie emocijas kaip subjektus, turinčius kolektyvinį identitetą, kaip maištingą minią, nerodančią savo jausmų. Mes užžymėjome tinklą žemėlapyje ir atradome laimingų ir nelaimingų žmonių grupeles. Rezultatai parodė, kad laimingi žmonės gali padėti kitiems tapti laimingesniems, kad laimė gali plysti iš vieno žmogaus kitam. Tai toks požiūris į žmogiškąjį superorganizmą, kuris iš tikrųjų pradėjo keisti mūsų supratimą apie save kaip žmonės. Mes tarpusavyje susiję. Mes sujungti vienas su kitu taip, kaip ir kitos socialinės gyvūnų rūšys gamtoje, kaip žuvų būriai ar paukščių pulkai.
Taip yra gyvūnų pasaulyje, net primityviuose laukinių gentyse. O mes, rodos, praradome šį gebėjimą dėl savo stiprios egoistinės orientacijos. Jei mes atkurtume šį ryšį, jaustumės vieningesni tarpusavyje, galėtume parodyti tokį solidarumą, kuris egzistuoja šeimoje, mes galime perduoti jį visai žmonijai, visai gyvajai gamtai. Mes galime padrasinti žmonės visose gyvenimo srityse suprasti tikros pasaulinės šeimos savoką ir kurti pasaulį tokį, apie kurį mes visi iš tikrųjų svajojame. Nustatyta, kad patys laimingiausi žmonės turi glaudžius socialinius ryšius. Jie sunkiai dirba, kurdami gerus santykius su kitais žmonėmis. Tai sąjunga, suartinanti žmonės, suteikianti jiems didžiausią džiaugsmą. Ryšių prigimtis. Mokslas visada vienaip ar kitaip pripažino, kad gamtoje viskas visada yra tarpusavyje susiję ir visi vienas nuo kito priklausomi. Tačiau mes negalime sužinoti visko iš karto. Todėl mokslas tarsi supjaustė pasaulį į mažus gabalėlius, o pasinėrę į kiekvieną gabalėlį pavertėme juos mokslo disciplinomis. Šitai buvo lengva pamiršti, kad kiekvienas gabalėlis tebėra sujungtas su visais kitais. Mums buvo patogu pamiršti, kad visa sukurta kaip viena bendra sistema, kurią mes savo patogumui suskaldėme. Tik nedidelė mokslininkų dalį natūraliai traukia suprasti, kaip tai, ką jie tyria, telpa platesnėme kontekste. Šie mokslininkai galiausiai suprato, kad pakankamai įsigilinę prieis išvados, jog visata iš tikrųjų yra vienas didžiulis objektas. Ir jei klausime, kodėl mes egzistuojame čia kaip žmonės, kodėl mes esame čia, mes gauname atsakymą, kuris yra paprastas ir nemalonus mums, nes nepaaiškina mūsų egzistavimo priežasties. Mes tik tai genetinis atsitiktinumas ir galime daryti bet ką, nes mūsų egzistavimas nebuvo numatytas. Todėl mes atsainus tarpusavio santykiuose, pernelyg nesukame galvos dėl pasaulio aplink mus ir gamtos, kurioje gyvename, kadangi tikime, kad papuolėme čia atsitiktinai. Jei pažiūrėsite į mūsų planetą Žemę, pamatysite, jog mes gyvename labai siaurame mums tinkamų gyvenimo sąlygų diapazone, kur idealus oro sudėties santykis, ideali temperatūra ir kita. Visi šie parametrai praktiškai nekintantys, o tai labai neįprasta. Kaip planeta išlaiko tokį pastovumą pasaulyje, kur viskas taip dinamiškai keičiasi? Atsakymas. Gamta sutvėrė vieną organizmą po kito, kad išlaikytų balansą su aplinka ir kompensuotų aplink mus vykstančių pokyčių įtaką ir išlaikytų vadinamąją homeostazę. Štai paprastas pavyzdys. Kažkada pasaulyje buvo tik augalai. Tada atmosfera buvo sudaryta iš anglies dvideginio ir šiek tiek deguonies. Vėliau atmosferos oro balansas pasikeitė, padaugėjo deguonies, kadangi augalai nuolat naudojo anglies dvideginį, o išskiria deguonį. Dėl didelio deguonies kiekio atmosferoje planeta galėjo sudegti. Nuo žaibų deguonis galėjo užsidegti ir sudeginti visą planetą. Gyvenimas planetoje buvo nestabilus. Tada gamta atstatė balansą. Atsirado gyvūnai. Gyvūnai įkvepia deguonį, o iškvepia anglies dvideginį, priešingai nei augalai. Na ir kodėl tai svarbu? Kai gyvūnai ir augalai egzistuoja toje pačioje aplinkoje, kur augalai naudoja anglies dvideginį, o išskiria deguonį, o gyvūnai naudoja deguonį, o išskiria anglies dvideginį, susidaro ciklas, balansas ir harmonija. Gyvūnų atsiradimas buvo ne šiaip savo atsitiktinis reiškinys, o būtinybė balansų išlaikyti. Dabar pažiūrėkime į gyvenimą kaip į supynės, kurios lekia aukštyn, žemyn. Jei padėsime vieną organizmą vienoje pusėje, jis išreguliuos balansą. Todėl gamta deda kitą organizmą priešingoje pusėje, kad atstatytų pusiausvyrą. Jūs galite paklausti, o kurgi žmogus šiuose supynėse ir kodėl tai svarbu? Žmonės viena koja stovi
ant vienos upinių pusės, kita ant kitos. Mes turime tiek daug galios, kad nesuprasdami galime padėti į vieną pusę daugiau svorio ir išbalansuoti visą sistemą. Tad turime išmokti patys atstatyti balansą. Nesuprasdami to, kokį vaidmenį atliekame gamtoje, mes nematome fakto, kad kiekvienas naujai atsiradęs organizmas evoliuciškai gauna daugiau galios tam, kad padėtų palaikyti gamtos balansą, o ne atvirkščiai. Kadangi žmonijos veikla stipriai sutrikdė balansą šioje planetoje, gamta jos nebetlaikys. Kaip matome, mes sutrikdėme gamtos balansą ir tuo nulėmėme savo išnykimą. Taigi žinia aiški, mes turime kolektyviai dirbti, kad atstatytume gamtos balansą. Kai tai suvokime, galime šią žmonijos civilizacijos kryptį numatyti kaip svarbiausia. Kritinė masė. Ar mes kaip pasaulio bendruomenė galime pakankamai greitai atlikti bendrą veiksmą, kad skubiai pakeistume mūsų kolektyvinį elgesį? Didžiulis potencialas slypi kritinės masės susiformavime. Visi vienu metu neturi pasikeisti. Neaišku, kiek tiksliai žmonių turi pasikeisti, kad ši žinia plačiai pasklistų, tačiau aišku, kad žmonės pradėjo kitaip mąstyti, pradeda kitaip elgtis, o tai veikia kitus. Tai plinta. Mažuma valdo. Mokslininkai atrado idėjų sklaidos lūžio tašką. Jei nors 10% populiacijos labai tiki kažkokią idėją, tai ši idėja visada parems ir didžioji dalis visuomenės. Matematinis modelis rodo tai kaip spontaniniai šuoliai. Tie, kurie tik idėja A 10%, laikosi nuomonės A, o likę, kurie laikosi B nuomonės, sutinka su abiem nuomonėmis A ir B. Vadinasi, nėra didelės pažangos, kol nepasiekta 10% riba. Tačiau perkupus 10% idėja plinta kaip gaisras miške. Nemanau, kad permainos pirmiausiai įvyks tarp lyderiaujančių politikų ar verslininkų. Žinoma, yra ir labai šviesių politikos lyderių ir verslininkų, tačiau šie žmonės gauna didelės naudos esamoje sistemoje, todėl jie bijo permainų. Jų pačių valdžios ir turtų pamatą laiko senoji sistema. Todėl pokyčiai turi ateiti iš kitos pusės. Nemanau, kad juos gali atnešti ir skurdžiausi visuomenės sluoksniai. Patys vargingiausi žmonės, jų pasaulyje gal 2 milijardai, negyvena, o egzistuoja. Jie užimti kova dėl išlikimo, kalbant apie maistą, pastogę, darbą, sveikatos apsaugą ar išsilavinimą. Kita vertus, negalime tikėti tų pokyčių iš tų 2 ar 3 milijonų žmonių, kurie iš tikrųjų turtingi ir yra savo klasės lyderiai. Mūsų viltis tie, kurie per vidurį, kurie iš tikrųjų turi pasirinkimo laisvę, kurie vis labiau yra suinteresuoti permainomis, kurie žino, kad kažką būtina daryti. Tikėkimės, kad jie prabus. Jeigu yra žmonių, kurie supranta, kad pasaulis turi tapti integralus, iškyla klausimas, ar gali jie kartu ir vieningai žengti pirmąjį žingsnį šią kryptimį? Manau, kad problema kovoje su globalia krize kyla dėl to, kad kiekvienam iš individualaus požiūrio taško sunku suprasti, ką jis asmeniškai gali nuveikti. Mintis, kad pats galiu pakeisti savo egoizmą, yra iliuzija. Kaip aš galiu transformuoti savo egoizmą, jeigu jis priklauso nuo daugelio kitų žmonių ego? Taigi, sutinkamai su mažumos pastangomis pasikeis pasaulis. Bet kaip? Evoliucija spaudžia, veikia kiekvieną, tačiau kiekvienas atskirai nesuvokia bendro konteksto. Viskas, ko reikia, yra stimulas. Stimulo taps viršutinės ešelonas žmonių, dirbančių kartu, vystant teigiamas emocijas. Jie paveiks daug daugiau žmonių, negu tai anksčiau pavyko nedidelėms bendruomenėms, kurios tai pradėjo. Viena nedidelė permaina vienoje nedidelėje bendruomenėje gali paveikti daug didesnę žmonių bendruomenę. Susietumas per internetą, per ego, netikėtai, netgi nepastebint, padės pasikeisti ir įtvirtinti naują būseną. Ir tos permainos gali įvykti labai greitai. Svarbiausia idėja
Žmonija yra kaip vientisas audinys nusitęsiantis į tolį. Aš susijungęs su tavimi, tu su kitais ir taip iki begalybės. Mūsų veiksmai gali paveikti mūsų supančių žmonių veiksmus ir jausmus, o šie savo ruožtu gali išplisti tarp kitų žmonių ir dar kitų ir po to dar kitų. Jeigu jūs pasakysite kam nors, kad jie nieko nereiškia, jie ir nepanorės nieko daryti, bet jeigu sakysite, kad jie turi įtakos tūkstančiai žmonių, tai jie pakeis savo gyvenimą. Štai dėl to, manau, mums svarbiausia sužinoti, kiek ir kaip mes susiję. Mąstantys žmonės mato šias galimybės, todėl turime veikti kartu. Mes privalome tai padaryti kartu, mes turime tai padaryti kartu per dialogus, pirmiausiai tarp dviejų žmonių, per tarpusavio santykius poroje, o tada apibendrinant šeimoje, bendruomenėje, didelėje bendruomenėje, šalyje ir pasaulyje. Galiausiai visuomenė supras, jog niekas negali to padaryti vienas. Iš tikrųjų, tai labai paprasta. Iš tikrųjų, tai, ką mes privalome padaryti, yra labai paprasta. Žmonės bus priversti tai pripažinti tai ir pamatyti tą gėrį, kurį teikia šis pasiūlymas, pamatyti naudą, pasiūlymo dirbti kartu ir gyvenimas taps šiek tiek geresnis, ir materialus, ir dvasinis. Nėra abejonių, kad ryšių tarp žmonių nebuvimas sukelia visą pasaulio liūdesį. Mes esame kryžkelėje. Mes esame kryžkelėje ir tolesnis mūsų vystymasis nebus sprendžiamas burtų keliu. Tai ne fatališkumas, tai ne likimas. Mes esame taške, kur žmonijos ateitį lems tai, kaip žmonės galvoja apie tai šiandien ir kaip jie elgiasi. Kaip šiandien žmonės galvoja. Sąmoningumas, prabudimas – tai svarbiausi žodžiai. Mes turime galimybę viską pakeisti, mes turime tai pripažinti, keisti ar ne tai jau nebe klausimas, keisti ar ne jau daugiau nei klausimas, pokyčiai ateina. Vienintelis klausimas, kaip jie ateis, ar mums netikėtai, taip netikėtai, kad nespėsim nieko nuveikti ir tapsime tų pokyčių aukomis, ar mes sugebėsime sąmoningai laukti tų rimtų permainų ir jos mums atneš geresnę ateitį. Tai beprecedentinė užduotis, kurios sprendimas teko šiuo metu gyvenančiai kartai. Kryžkelė. Naujo pasaulio gimdymo sąrėmiai. To the brand new world, we got a brand new method for the boys and the girls. Cause the way we were living don't work no more. Divided into artificial classes, rich and poor. Individual success at the cost of others. It put us here, where it's brothers killing brothers. Yeah, and then we left with lots of crying mothers. It's turned people into haters instead of lovers. It seemed egoism brought us happiness. Now everybody depressed and laughing less. Yeah. But homie, now we past this, and it's time to spread the love to the masses. And our task is to fix our glasses. Then we'll feel obliged to love everything alive. Now is the time. We got a choice, either we live or we die. We gotta try.